Šį vakar žiniuose žiūrėkite. Šiauliečiai aktyviai prisideda prie šalies verslo gaivinimo. Per dvejus metus mieste įkurta 14 naujų įmonių. Dar nesibaigus brandos egzaminų maratonui Šiauliuose jau užregistruotas rekordinis šimtukų skaičius. Šiauliuose prasidėjo vienas didžiausių šalyje tarptautinis folkloro festivalis konkursas Saulės žiedas. Labas vakaras, jūsų ekranuose ketvirtadienio žinios. Skeptikams tikinantiems neva Lietuvoje dėl sunkios ekonominės padėties kone neįmanoma pradėti naujo verslo duotas rimtas atkirtis. Didžiuosiuose šalies miestuose pristatomi bendrovės investicijų ir verslo garantijos administruojamos verslumo skatinimo programos rezultatai. Iniciatyvaus verslo turas užsuko ir į mūsų miestą. Pristatytos sėkmingiausios Šiaulių verslo įmonės, panaudojusios lengvatinės paskolas iš verslumo skatinimo fondo. Daugiau kaip 500 naujų verslo įmonių per 1000 naujų darbo vietų visoje šalyje vos per 2,5 metų. Tokie yra bendrovės investicijos ir verslo garantijos, Invega, administruojamo verslumo skatinimo fondo skaičiai ir tai mažiau nei pusė planuojamų rezultatų. Pasak bendrovės Invega atstovų, verslumo skatinimo priemonė šiuo metu yra bene pati efektyviausia ir paprasčiausia galimybė pradėti smulkųjį ir vidutinį verslą ar plėsti vykdomą neilgiau kaip vienerius metus, net neturint pradinio kapitalo. Palankiausiomis sąlygomis suteikiama paskola iki 86 tūkstančių litų. Paskolas yra suteikiamos palankesnėmis nei rinkos sąlygomis. Šiuo metu palūkanos siekia 5,49%, bet visi verslumo skatinimo fondo paskolų gavėjai turi galimybę pasinaudoti dalinių palūkanų kompensavimu. Iki 95% visų sumokėtų palūkanų. Tai realiai palūkanos už paskolas yra apie 0,28%. Taip pat nėra jokių administracinių mokesčių. Invegos administruojamo verslumo skatinimo fondas neapsiriboja tik galimybę gauti lengvatinę paskolą. Vykdomi ir verslumo ugdymo mokymai, kuriuose visoje šalyje dalyvavo jau gerokai per 1,5 tūkstančio besidominčiųjų galimybę kurti verslą. Tie mokymai, kurie yra labiausiai reikalingi norint pradėti verslą, kai tu neturi jokių žinių, bet turi idėją, turi norą ir esi pasiryžęs. Tai vat būtent mūsų priemonės tikslas ir yra, kad apmokyti būsimus verslininkus ir aišku paskui dar ir konsultuoti suteikus paskolą bei vykdant jau veiklą. Prioritetinės grupės tai yra jaunimas iki 29 metų, vyresni nei 50 metų asmenys, neįgalieji ir bedarbiai. Tai būtent labiausiai į šitas tikslinės grupės yra orientuota mūsų priemonė ir o mokymuose gali dalyvauti visi. Verslumo skatinimo fondą ir sėkmingiausias jo galimybių panaudojimo istorijas pristatantis iniciatyvaus verslo turas užsuko ir į Šiaulius. Vienos iš nedaugelio mūsų regione lengvatinės paskolas pradedantiesiems verslininkams suteikiančios kredito unijos Savas rūpestis valdybos pirmininkas sako, kad visus lūkesčius pranokė verslumo skatinimo programos rezultatai mūsų mieste ir visoje apskrityje jau dabar akivaizdus, o susidomėjimas teikiamomis galimybėmis tik auga. Nuo 2011 metų, kaip dirbame, reiškia su smulkaus ir vidutinio verslo skatinimo programa, mes jau esame išdavę 12 paskolų. Šiandien gavome patvirtinimą, kad patvirtino mums ir 13 projektą. Jau mūsų valdyba priėmė sprendimą dėl 14 projekto kreipimasi į pagal smulkų ir vidutinį verslą. Yra sukurta 48 darbo vietos. Manau, kad šiaip skaičiai kaip mūsų 10 metų egzistuojančiai kredito unijai, tai yra geras rezultatas. Iniciatyvaus verslo turo Šiauliuose metu pristatytos net kelios įmonės pradėjusios verslą pasinaudojusios būtent verslumo skatinimo fondo galimybėmis. Šiuolaikišką kokteilių barą Šiauliuose įkūręs verslininkas prisipažįsta, kad tokios palankios sąlygos pasirūpinti pradiniu kapitalu padėjo apsispręsti drąsiau kurti verslą. Šita programa padėjo verslui truputėlį padidinti pinigų, kad galėtumėm išplėsti ir truputėlį suteikti geresnės paslaugas, įsigyti daugiau įrangos kažkokios. Šita programa gera tuo, kad jinai yra be procentė iš principo ir gali pagelbėti verslininkam, kuriem trūksta kažkiek pradinių įnašų.
Norintys pradėti smulkų ir vidutinį verslą, verslumo skatinimo fondo galimybėmis gauti lengvatinę paskolą galės pasinaudoti iki 2014 birželio pabaigos. Paskolą gražinti jie turėtų iki 2018 metų pabaigos. Bendrovės Invega administruojama finansų inžinerijos priemonė verslumo skatinimas yra sukurta socialinės apsaugos ir darbo ministerijos bei finansų ministerijos iniciatyva. Ji finansuojama iš Europos Sąjungos socialinio fondo. Viktorija Grušaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Trečiadienį abiturientai pagaliau sulaukė lietuvių kalbos ir literatūros bei geografijos brandos egzaminų rezultatų. Lyginant su visos šalies rezultatais, šiauliečių pasiekimai yra neblogi. Iš jau žinomų valstybinio egzaminų rezultatų Šiauliuose jau užregistruoti 64 šimtukai. Šiaulių miesto abiturientai džiaugiasi sulaukę lietuvių kalbos ir literatūros bei geografijos brandos egzaminų rezultatų. Šiais metais, pasak švietimo skyriaus vyriausios specialistės, šiauliečių abiturientų, lyginant su visos respublikos lietuvių kalbos ir literatūros egzaminų rezultatais, pasiekimai nėra tokie prasti. Šiais metais rezultatas yra šiek tiek prastesnis. Išlaikymas yra 92,4, pernai turėjome 94,5. Bet taip pat yra džiugu, kad šita situacija yra mūsų šiauliečių geresnė už respublikos. Šiek tiek žiūrėkime atlaidžiau į šitą rezultatą, nes tai buvo pirmą kartą pagal atnaujintą programą lietuvių kalbos laikomas egzaminas. Tai iš tikrųjų rezultatas yra geras. Iš jų žinomų egzaminų rezultatų labiausiai abiturientus džiugina anglų kalbos egzamino pasiekimai. Šiais metais anglų kalbos egzaminą laikė beveik 900 abiturientų. Išlaikymas yra pakankamai geras, 99,3%, tai netoli 100. Tai yra nedidelis skaičius, tik 6 abiturientai iš viso to skaičiaus neišlaikė. Lyginant su šalies rezultatais, džiugu, kad šiauliečių rezultatas yra geresnis. Specialistė teigia, kad geografijos egzaminų rezultatai Šiauliuose lyginant su praeitais metais yra geresni. Geografijos rezultatas yra geresnis šiauliečių 95,5% lyginant su ankstesniais metais. Pernai mes turėjome 94,5. Na ir šitoje situacijoje šiek tiek nepasisekė šiauliečiams lyginant šalies rezultatą. Šalies išlaikymas 96,8. Žvelgiant į jau turimus rezultatus, Šiaulių miesto abiturientų mokslo pasiekimai šiemet itin geri. Jau suskaičiuoti 64 šimtukai. Tokios situacijos prieš tai nebuvo. Geriausias pasiekimas – 19 gautų šimtukų. 124 abiturientai, kuriems nepasisekė išlaikyti valstybinio lietuvių kalbos egzamino, šį penktadienį turės perlaikyti jau mokyklinį lietuvių kalbos egzaminą. Mokiniai dar laukia 8 egzaminų rezultatų. Giedrė Kvitinskytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose pražydo saulės žiedas. Spalvinga eisena miesto bulvaru ir pirmuoju koncertu atidarytas visą šią savaitę truksantis penktasis tarptautinis folkloro konkursas festivalis. Rengėjai šiauliečiams žada ne tik įspūdingus kolektyvų iš 10 pasaulio šalių pasirodymus, bet ir galybę staigmenų bei naujovių. Drauge dainuoti ir šokti kviečiami visi miestiečiai. Mūsų mieste įsiskleidė saulės žiedas. 5 dienoms pražydo vienas didžiausių visoje šalyje ir vienas iš nedaugelio tokio pobūdžio renginių rytų Europoje – penktasis tarptautinis folkloro konkursas festivalis. Šiemet skiriamas Šiaulių 777 metų gimtadieniui. Organizatorių tikinimų festivalis šį kart stebins ir ištikimus žiūrovus, ir tuos, kurie renginiuose lankysis pirmą kartą. Kaip pasakoja festivalio direktorė Rūta Stankuvienė, žadama ir laikytis tradicijų ir pateikti daug įspūdingų naujovių. Lankytojai turės progą pasigrožėti net 10 šalių kolektyvų pasirodymais, bei tapti begalės renginių dalyviais. Kviečiam ir šokti kartu, dainuoti, nes kiekvieną dieną bus ir pasidainavimai, pasišokimai. Pirmą kartą organizuojam saulės naktį, tai yra po Liepo 6-osios. Kada kviečiam mes bendrauti, tai kviečiam ir jaunimą, ir brandų jaunimą visus, ir kiekvieną vakarą nuo Liepos 4-osios prieš kiekvieną vakarinį koncertą pusvalandis bus masinio šokio sąspėtis arba kitaip tariant flešmobas lietuviškų šokių motyvais.
Tradiciškai festivalio dalyviai dėl geriausiųjų vardo varžysis konkursinėje dalyje. Kam atiteks laurai šešiose kategorijose – geriausio autentiško ar stilizuoto folkloro ansamblio, solo, instrumentalisto ar vokalisto, bei kitose – spręs autoritetinga komisija. Jau nuo pat pirmojo festivalio jai pirmininkaujanti muzikologė etnologė Zita Kelmickaitė tikina, kad būtent tai, jog čia dalyviai varžosi dėl Grand Prix, piniginio prizo, šį renginį daro unikalų. Šiauliai čia tikrai, iš tikrųjų, yra originalus ir yra kitokie nei visi kiti festivaliai. Ir aišku, visi abejoja iki šiai dienai, ar verta konkuruoti, ar įmanoma su tradicinė kultūra, tu pasakyti, na, pavyzdžiui, ar bulgarų, ar italų, ar ispanų, ar turkų, nes kiekvienas atseit yra savitas. Ir štai aš manau, ta diskusija bus visada, tai mes kartais, žodžiu, diskutuojam taip iki kraujo. Į festivalio konkurso atidarymą atvykusi etnologė prisipažino šiemet kaip niekad besidžiaugusi ne tik renginiu, bet ir pačiais Šiauliais ir miesto gyventojais. Pilnos kavinukės, pilni sėdi žmonės, jie tokie laisvi, prisidėjusios moteriškės ledų su dviem tokiais dideliais atpjautais gabalais šitų ananasų. Aš gal, o, žiūrėk, sėdi moteriškės, valgo, žiūri, kaip praeina saulės žiedas ir pilna visur. Vadinasi, žmonės laisvėja. Jūsų publika kaip išlaisvėjus, jūsų žmonės. Atsimenu, atsiprašau labai, 5 metai, tai vadinasi, prieš 10 metų. Atsiprašau, burnos nepražiojo. O dabar visi tik tai duok, tik mostelėk visi savo. Margaspalvėje eisenoje šiauliečiams prisistatę dalyviai sakė su nekantrumu laukiantys festivalio renginių, konkursinių pasirodymų ir kitų koncertų. Svečiai iš užsienio prisipažino nuo pirmųjų akimirkų buvę užburti saulės žiedo atmosferos. Well, we like it so far here, very much. Mums kol kas čia labai patinka. Pirmoji diena buvo ramesnė, bet vos prasidėjus festivaliui, mus iškart pagavo šventinė nuotaika ir tai išties šaunu. Tai nuostabu. Kiekvienas festivalis yra įdomus, bet šis ypatingas. Mes dainuojame, visi aplink dainuoja, tai nepakartojama. Man tai labai patiko, visi mums ploja, šypsosi, mums tai labai malonu. Mums labai patiko jūsų miestas, be galo patiko jūsų maistas. Nustebome, kiek čia susirinko skirtingų kartų. Be to, jūsų žmonės labai dosnus. Penktojo tarptautinio folkloro festivalio konkurso Saulės žiedas renginiai vyks iki savaitės pabaigos. Baigiamasis koncertas, kurio metu paaiškės, kam atitenka garbingas Grand Prix ir specialieji prizai, vyks sekmadienį, Liepos 7 dieną didžiojoje scenoje prie Senojo dvaro. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Liepos pradžioje paaugę laukinių gyvūnų mažyliai neretai patenka į bėdą. Gamtininkams nešami gyventojų rasti pasiklydę ar negaluojantys žvėrelių ir iš lizdo iškritusių paukščių jaunikliai. Ypatingas rūpestis teko Šiaulių jaunųjų gamtininkų centro specialistams. Šie gelbėjo be mamos likusią 6 ežiukų šeimyną. Šiomis savaitėmis, kaip ir kasmet, tenka gelbėti nemažai gyvūnų jauniklių. Štai Šiauliuose išgelbėti net 6 ežiukai. Jų mama žuvo nuo žoliapjovės peilių. Mažylius į gamtininkų centrą atnešė žmogus, netyčia mirtinai sužalojęs ežiukų mamą. Tai, kad pavyko įslaugyti visus 6 ežiukus, gamtininkai vadina kone stebuklu. Žmonės pristatė netgi 6 ežiukus. Iš tikrųjų, tai yra labai daug išgelbėt. Mama taip pat buvo supjaustyta žoliapjovė. Nieko nebegalėjo padėti, o juos išauginti yra labai sunku. Mamos pieną praktiškai pakeisti nėra kuo, nes karvės pienas netinka. Gamtininkai su šia ežiukų šeimyną turėjo daug vargo, tačiau dabar praėjus keliom dienoms po to, kai ežiukai buvo atnešti, jau galima lengviau atsikvėpti. Mažyliai stiprėja. Pasisekė ežiukai, kad jau buvo ūktelėję, jau atsimerkė ir po truputis pradėjo valgyti jau tą maistelį, kurį mes jau davėm. Ten vaisiai, visokie daržovės. Košelės, tai vat ir labai džiaugiamės, kad visi 6 išgyveno. Gamtininkai žmonėms patarė gyvūnų jauniklių nebandyti gelbėti namų sąlygomis, mat tai dažniausiai baigėsi liūdnai. Gyvūnėlius, kuriems reikia slaugos, geriausia nešti specialistams. Šiek tiek yra internete visada informacijos galim pasižiūrėti. Aišku, jeigu ežiukas yra atsimerkęs, tikrai manoma daug šansų. Jeigu dar neatsimerkęs, tai praktiškai labai sunku yra. Jau geriau tada pristatyti į gamtininkų centrą ir ten jau pasirūpins. Tai namų sąlygom bandyti išgelbėti gyvūnų jauniklį
Nu, nepatarčiau. Nebent tikrai turi nemažai patirties, bent jau kažkokios, tai vat, kad yra susidūręs, yra auginęs gal. Dar vienas gamtininkų patarimas – tai gyvūno jauniklio per daug nepratinti prie žmogaus. Miškų gyventojams vieta jų aplinkoje. Sustiprėję gyvūnai turi būti paleisti į laisvę. Šie 6 ežiukai, kaip auks, taip pat bus paleisti į mišką. Sidabraviškiai artėjančios Lietuvos valstybinės dienos paminėjimą miestelio ir bažnyčios gimtadienio šventę pradėjo dviračių žygiu. Daugiau kaip 500 dalyvių saugumu pasirūpino Šiaulių regiono keliai. Visi važiavo saugiai, vorele pasipuošę geltonomis liemenėmis ir šalmais. Patys atstovai taip pat mynė dviračių pedalus. 30 km aplink Sidabravo miestelį. Tokia gražia akcija dviračių žygių atidaryta Sidabravo miestelio ir bažnyčios gimtadienio šventė. Organizatoriai sako, kad žygio dalyvių laukia įdomus maršrutas. Pajudėsime visi, gausime kunigo palaiminimą, kad viskas būtų gerai kelyje mums, kad sektųsi, visi sveiki grįžtume. Mūsų maršrutas gana sudėtingas, apie 30 km. Pirmiausia, išvažiuosime, nuvažiuosime į Vilaikių kaimą. Po to važiuosime į Vabalius, Praščiūnus, Birželius, Kundrėnus ir sugrįšime čia į Sidabravą pavakarį. Kaimuose mėginsime aplankyti pačius vyriausius kaimo gyventojus, jiems įteikti šiokias tokias dovanėles, pakviesti į miestelio šventę, pačią jau reikšmingiausią dieną, Liepos 6 dieną, kada vyks visi koncertai, apdovanojimai, kad visi žinotų laiką, kada kur kas vyks. Kad kelionė būtų saugi, pagalbos rankose dabraviškiams tradiciškai ištiesė Šiaulių regiono keliai. Antanas Vaidonavičius, pats tapęs žygio dalyviu, sako, kad tokios prevencinės priemonės labai reikalingos ir suaugusiems, ir ypač vaikams. Belieka pasidžiaugti, kad šiai dienai ir žuvusiųjų skaičius Šiaulių regiono prižiūrimose keliuose valstybinės reikšmės. Šiai dienai turime 4 žuvusius eismo įvykiuose, tuo tarpu šiai dienai turėjome pernai 8. Aprengsime visus dalyvius liemenėmis, užtikrinsime saugų eismą. Na, o ir patys, aišku, minsime dviratį, kadangi, manyčiau, sveika persėsti retsykiais ant kitos transporto priemonės, įvertinti kelių būklę, valstybinės reikšmės kelių būklę, įvertint smulkias inžinierinės priemonės, tiesiog pasijūsti ir dviratininkų kailyje. Pačių dalyvių panašu neišgazdino nei saulė, nei kelios dešimtys kilometrų. Smagu vasara. Reikia papramogauti. Išeiti trumpam iš namų. Ilgas atstumas saulė negazdina? Ne, kaimo žmogui tikriausiai tokie atstumai negazdina. Kas jūs paskatino dalyvauti žygį? Kadangi mažieji vaikai dalyvauja, kartu su jais, po kompaniją ir mes kartu važiuojame. Sidabravo seniūnas džiaugiasi, kad šis žygis graži ir saugi įžanga į 3 dienas truksiančią šventės programą, subursiančią visą Sidabravo bendruomenę. Man kaip seniūnui yra labai malonu, kad ne tik mes sidabraviečiai įsijungim į tą akciją, bet įsijungi Šiaulių regionų keliai, telekomas įsijungė, o ta akcija yra tam skirta valstybės dienai pažymėti ir mūsų pačiam žymiausiam Sidabravo krašto žmogui Antanui Vaškeliui atminti. Ko palinkėtumėt visiems žygeiviams? Aš palinkėčiau pirmiausia geros nuotaikos, pažinti savo kraštą labai gerai ir žinot, kad vis dėlto žmogų gerbti reikia pastoviai. Ne tik tai išimtinais atvejais, bet tie žygiai turėtų būti ne vieną dienį, ne vieną kartą, kurie supažindina saugaus eismo, supažindina su kaimo gyvenimu, su jų aplinka. Tai aš džiaugiuosi, kad pas mus atsiranda tokių dalykų. Neringa Trinkaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Žiniose tiek. Dar žiūrėkite kriminalų rubriką ir orų prognozę. Jaukaus vakaro. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės klipus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Šiaulių apygardos teismas už nužudimą nuteisė 28 metų Joniškio rajono gyventoją Vaidą Kanapinską. Jis kaltinamas peiliu į kaklą mirtinai sužalojęs savo bendrą. Pernai rugsėjį Pakruojo rajone susitikę vyriškį išgerinėjo ir aptarinėjo jiems pateiktus įtarimus dėl vagystės. Žodis po žodžio su gerovai ir nusikaltimo bendrai susipyko.
Kanapinsko draugas esą įrodinėjo, kad jis nieko nevogė. Atsakomybė už vagystę neva turėtų prisijimti tik Kanapinskas. Šis įsiutė smogė peiliu į kaklą. Pamatęs, kad auka plūsta krauju, sužalota bendra paliko ir užrakinęs duris išėjo. Mirusi vyriškį rado artimieji. Sulaikytas Vaidas Kanapinskas nesigynė kaltės, tikino nužudyti nenorėjęs. Kanapinskui teismo skirta bausmė 10 metų kalėjimo. Šiam vyriškiui tai jau penktas teistumas. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Rytoj turėtų būti karšta ir tvanku. Šiąnakt termometro stulpelis rodys 19 laipsnių šilumos. Rytas išauš mažai debesuotas, vos prasidėjus dienai temperatūra jau turėtų šoktelėti iki 26 laipsnių. Nuo vidudienio ims tvenktis debesys ir iš jų iki pat vakaro galima tikėtis nedidelio lietaus. Vakarop dangus vėl giedrės.